Na, aš taip įsivaizdavau, kad mes čia turėsime tokį susitikimą, kur jūs manęs klausite, o aš jums atsakysiu, taip? Tai aš turiu jums klausimą pirmą. Kodėl jūs susidomėjot biudžetu dabar? Na, tai aš nežinau, jūs... Vėlgi, šio projekto tikslas yra pasakoti mūsų, na, mokykloje apie Europos Sąjungą ir supažindinti žmonės. Vienas iš labai svarbių aspektų yra ekonominė nauda Lietuvai iš Europos Sąjungos, tai vat Europos Sąjungos biudžetas ir šis dalykai, tai gal tada galėtumėte jūs ir pristatyti, kas sudaro jį, kaip jisai planuojamas. Ta prasme, kad gimnazistai turėtų kažkokį įsivaizdavimą, kas iš viso yra Europos Sąjungos biudžetas ir panašiai. Na, aš jums žinoma papasakosiu, tik aš manau, kad gimnazistai yra žmonės, kurie paprastai jau moko skaityti, taip? Turi šiokias tokias anglų kalbos žinias. Visi pagrindiniai tekstai yra išversti į lietuvių kalbą ir man gimnazistas, man asmeniškai, asociuojasi su žmogumi, kuris daug maž supranta, nu, bazinius dalykus ir su jo jau galima šnekėti rimtesnius dalykus. Aš nežinau, kokio tipo yra jūsų mokyklos, bet būsiu išlikšti mokytoje, kokia buvau daugybę metų. Ir pasakysiu, kad jau man vienas sakinys, va tame, kaip jūs pristatote, jau yra iš karto sukelia labai daug klausimų, bet būtent ir aš dėl to ir bandžiau jūsų klausti, kodėl jūs manęs šito klausite. Jūs pasakėte tokį žodį, kaip jūsų vardas? Mano Žymantė. Žymantė pasakė, vat mums ekonominė nauda Lietuvai. Nu, sutikit, skamba žiauriai, ar ne? Jūs kokia nors neįgali, neturite rankos, kojos, neturite galimybės lankyti mokyklą, jūsų šalyje vyksta karas, jums reikia sėdėti Rusijoje kur nors. Ne. Nieko panašaus, ar ne? Kokios yra problemos realios Lietuvoje? Tikriausiai jūs irgi daug maž įsivaizduojate. Pavyzdžiui, mes turim didelę problemą skurdo. Taip, pagal skurdo lygį mes esame viena skurdžiausių Europos valstybių. Bet jeigu mes grįšime į tai, kodėl mes turime tokį skurdą, tai dalykai labai pasikeis. Na, jeigu žmogus metų metais neketina dirbti, ar reikia jį iš tiesų aprūpinti visu kuo, kas įmanoma? Mum politikam tai yra tikrai didelė problema. Normaliem politikam. Na, egzistuoja tokie politikai, kurie jums kabina makaronus, jums, jūsų tėvams, seneliams. Oi, ateisiu, viskas bus gerai, rojus, o po to, nu, kaip Uspaskichas gyvena Tailande šiuo metu. Taip? Dar ne, dabar turbūt turės grįžti, nes mes pradedam balsuoti, jau nebegalime balsuoti Strasbūre nuotoliniu būdu, tai reiks vadinasi grįžti, nes, nu, kitaip algas smarkiai mažina. Bet kol kas tai čia nelabai persitinkia. Bet kai jis atvažiuoja į Lietuvą, jis aiškino, koks didelis turis tas skurdas ir tada prirenka tokių visokių mano skonių būdulių ir jie ten daug visko reikalauja. Čia vienas dalykas. Bet yra kita skurdo dimensija, pavyzdžiui, neįgalėja. Taip? Bet aš turiu tokį vaikinuką, jam yra apie 30 metų, jis turi, nu, pakankamai sunkia negalia, tai yra, jis negali dirbti techniškai. Nu, jam būna gana dažnai tokie nerviniai priepoliai, jis turi epilepsiją, tad, nu, tikrai viskas yra patvirtinta. Kaip jūs įsivaizduojate, kiek jis gauna išmokos? Vat koks jums skaičius atrodytų? Kiek jis per mėnesį turi išgyventi? Sakyčiau, kad 200 gal kokie. O jūs galėtumėte išgyventi už 200 kokius? Ne, bet aš taip įsivaizduoju, kad maždaug tie gauna. Iš tikrųjų, jisai gauna šiuo metu, kadangi yra, nu, vienišas, tai neturi ten šeimos, taip toliau, tai kaip vienišos mens dar išmoką pridėjo šitą vyriausybę, kuri tikrai smarkiai padidino išmokas, pasidarė net 270 eurų. Už 270 eurų reikia sumokėti už būtą, reikia pavalgyti. Reikia nusipirkti kokiu nors rūbu ir būna baldai sulūžta. O jis iš būtą paveldėjo iš tėvų alkoholikų ir tas būtas visiškai nugyventas. Ir baldai ten sulūžė, nu, pastaruosius 20 metų. Nu.
Iš kur aš čia tikra istorija, iš kur aš ją žinau, todėl kad aš ilgai stebėjau jo komentarus ir jis kartais komentuodavo neįgaliųjų klausimais pas mane ir jis taip visada labai temą pataikydavo. Nu, tačiau matosi, kad žmogus, nu, ne tas, oi, nieko neduoda, politikai vagiai, nu, gyvenimas ten šiau, ne, jisai kažkaip apie reikalą. Na ir aš palaipsniui išsiaiškinau tą jo situaciją, nu, aš bandau jas asmeniškai pataisyti, bet problema yra kita. Jis ir jo likimo draugai, kurie yra tokia situacija, jie turi gyventi už tokią sumą. Kodėl taip atsitinka, man atrodo, todėl kad mes kartais vienus dalykus matome, o kitų nematome. Tai aš, pavyzdžiui, kai išgirstu apie ekonominę naudą, noriu jūsų paklausti, jūs įsivaizduojate, kam daugiausiai skiria, kokiai sričiai daugiausiai lėšų skiria Europos Sąjunga? Nebūtinai, nežinau, jūs tiesiog pasakykite, kaip jūs įsivaizduojate, kas, vat, kokia gyventojų grupė gauna daugiausia lėšų? Ir aš įsitikinus, kad jūs žinot, nes tikrai girdėjot, fone visą laiką tai būna kalbama, ūkininkai. A, sutinkat, kad girdėjot? Taip, taip. Be abejo, jūs tiesiog negalėjot negirdėti, nes čia yra tokia amžina bėda. Nuvažiuoja prezidentas į Briuselį, čia, kada jau skirstomi pinigai 7 metam, eina kalba apie 19 metus ir aiškina, oi, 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 kaip skriaudžia mūsų ūkininkus, jiems duoda gerokai mažiau išmokų negu kad visiems. Kas yra melas? Kas yra melas? Aš nemanau, kad Nausėda meluoja, Nausėda tiesiog šiaip nelabai protingas, tai jam tiesiog nelabai iki galo aišku viskas. Bet aš galiu ramiai šitą, nu, 25 metai žiūrėjimo į žmogų, ką jis kalba. Jūs dar gimė nebuvo, aš jau jo klėdėsių klausydavausi. Nu, mūsų ta pati, nu, kaip panašios profesijos. Tai jis lyg ir tai ekonomistų prisistato, nu, aš ačiū Dievui, nesimokai Vilniaus universitete. Kaip jis, bet tai man sunkiau nusikalbėti. Bet kur yra problema? Jis iš tikrųjų transliuoja, kaip prezidentas, žinutę, kurią labai gerai suvalgo žmonės. Jūs paskui suprasite, kodėl aš visą tai vedu į biudžetą. Ką iš tikrųjų reikia žinot, kai kalbama apie biudžetą. Ir aš labai gerai, kaip žmogus parašęs jums daug ekonomikos vadovėlių, žinau, kaip jūs moko blogai ekonomiką ir biudžetus. Nu, tiesiog baisi programai. Visiškiams dundukams. Tai va, tai iš tikrųjų jis atvažiuoja ir sako, mus skriaudžia. Dabar pasigilinam. Sako, aš, to skaičiukai yra bus panašus, bet, pavyzdžiui, nu, vienas ūkininkas pas mus gauna ten tiek ir tokią sumą, ten 250 už kažką tai ten, ir tai yra tik tai 70 ten kažkiek procentų vidutiniškai Europos Sąjungos. Kodėl šita yra nesąmonė? Ir arba tiksliau, kodėl tai yra nepaaiškinamas dalykas. Žiūrėkit, kai Lietuvoj ūkininkas gauna išmoką, ten už hektarą per metus, ten kažkiek ten tų eurų, jis nuo išmokos nemoka pajamų mokesčio, tai yra jo pinigai. Kai prancūzas, kuris gauna daugiau išmokos, arba vokietis gerokai daugiau negu mes, gerokai tai yra nuo kokiu trečdaliu. Jisai nuo tos išmokos sumoka mokesčius, didelius mokesčius, tose šalyse yra progresiniai mokesčiai, ir jeigu tai yra turtingas ūkininkas, ir jo ūkis generuoja didelį srautą pajamų, tai jo pajamos iš ūkio, nu, kurias jis gavo ten, atiman iš visų pajamų, visas išlaudas, nu, kiek sunaudojo ten sąnaudų, visą šitą sudedam, tada prideda jam duotą išmoką, ir tada nuo tos visos sumos, kuri jau pasidaro visai nebloga, taip, nuskaičiuoja daugiau kaip pusę. O prancūzai iki 60% mokesčiams. Nu, neįgaliukams jau žiūrėk ir yra pinigų. Ar ne? Ar reikėtų prezidentui verkti, palieku spręsti jums, bet mano galva tai yra baisu ir gėda. Nes, kad ir kai būtų keista, vis dar yra pasaulyje žmonių, kurie moka, nu, truputį daugiau, negu kad vien tik tai pakartoti, kaip, nu, kažkokia tai žinutė. Dabar, jeigu jūs grįžtate į, vat, ir kai pradedama kalbėti apie Europos Sąjungos biudžetą, visada sako, kad jis yra ant trijų tokių pastatytas, nu, tarsi polių, taip, tokios trys atramos.
kokios tos atramos. Aš čia kažkur tai netgi viską taip norėjau protingai pasižymėti, bet jau, kaip žinoma, nu, pamiršau tos protingus žodžius. Bet iš tikrųjų atramos yra trys. Yra pirma, daugiametė finansinė perspektyva. Tai yra, mes turim tokius ilgamečius 7 metų planus. Dabartinis yra nuo 21 iki 27 ir mes jį primėm 20 metų pabaigoje, nu, Europos parlamento. Taip. Toliau mes turim, ir ten yra tokia visa perspektyva sudėliota. Nu, kokie panašiai, ko per 7 metus Europos Sąjunga galėtų siekti. Kaip jinai, aš trupučiuką toliau papasakosiu, kokie ten pagrindiniai punktai, bet pagrindinis dalykas, vat, kokia yra perspektyva. Ką tu nori, 7 metai yra pakankamai daug. Jeigu jūs susiplanuotumėt savo kitų 7 metų tikėtinas pajamas, tai galima pažaisti, žinokite. Mano mokinukai Vilniaus Jėzuitų gimnazijoje sėkmingai žaidimą žaisdavo, o kai kurie man po kurio laiko sakė, kad tai davė daug naudos realiam gyvenime. Gali tiesiog pabandyti. Įvertinate, gausite tiek iš tėvų, ne iš tėvų, ar gal dirbsite truputuką, gal kur. Aš irgi darau tokius planus, aš visada juos sužlugdau ir viską padarau atvirkščiai ir niekada taip gražiai tikslų nepasiekiu, bet pats nu, programavimas toks, nu, jis tikrųjų duoda naudą. Su Europos Sąjungos to programavimu irgi yra logika. Logika tada, tu kažkaip visi diskutuodami apie tą daugiametę perspektyvą, tai yra panašiai, bet šita daugiametė perspektyva, kurią mes primėm 20-ais, jinai pradėta aptarnėti 18-ais. Reiškia 18-tų pavasarį, 18-tų, 19-tų, 20-tų, vat 3 metai praktiškai nuo 18-tų pradžios, yra vyksta daug ginčių, visi aiškinasi politinės grupės, verkia kaip visada ūkininkai, kurie gauna 37% biudžeto, why, kaip mažai ir taip visiškai karvės neėdusios. Nu, žodžiu, visas tos, oi, tokių raudų esu girdėjusi. Čia net neironizuoju. Viskas yra visai blogai, nu ir tada, bet visiems susikūrė kažkoks bendras laukas. Kokie yra to lauko rėmai? Europos Sąjungos biudžetas gali iš tikrųjų finansuoti tik tuos dalykus, kurie yra Europos Sąjungos rėmose. Tai yra, nu, mūsų kompetencijų riboje. Tai nu, mes kai kurių dalykų negalime finansuoti, mes nefinansuojame tiesiogiai ten, pavyzdžiui, kokių nors kultūrinių projektų ir panašių dalykų, nes tai yra, mes negalime tiesiogiai iš biudžeto padėti neįgaliukui, tai yra socialinė politika, yra šalies narės kompetencija, žodis kompetencija, aišku, taip, tai yra nu, tavo atsakomybė, taip. Aš visada savo mokiniams sakydavau ir jums pasakysiu. Kai sako žodį kompetencija ir perverčiate žodį kompetentingas, nepamirškite N raidės, kuri nesisako, bet lieka. Lengva prisiminti, kompetencija reiškia kompetentingas, nors sakom kompetentingo. Čia tiesiog maža pamoka, kurią aš visą laiką matau Facebook'e, žmonės kompetentingai praleidžia N raidę. Tai va, grįžtant į tą kompetenciją. Iš tikrųjų, tikrai, mes negalime tam neįgaliam padėti. Mes galime europiniam lygyje padėti valstybei, būti modernesniai, sukur daugiau technologijų, daugiau gerų darbo vietų, kad ir tam pačiam žemės ūkyje. Ir tada, jeigu valstybė yra protinga ir biški pagalvoja apie mokesčius adekvačius kiekvienai klasiai žmonių, tai jinai turi pinigų tolesniems, va tiems, kas nuo jos priklauso. Mokyklos priklauso, ne nuo. Švietimas yra iš tikrųjų kompetencija valstybės narės. Europos Sąjunga tik prisima ir tai nemažai tam lėšų skiriama, tai, kad vadinasi Erasmus. Nu, tikėtina, kad jūs visi kaip baigsite savo gimnaziją, tikėtina važiuosite po Europą, tai čia jau bus finansuojama iš europinio biudžeto. Bet pačios mokyklos, universitetai ir taip toliau yra finansuojami. Na, moksliniai tyrimai, universitetai iš dalies gali gauti europinę paramą, ten moksliniam tyrimui. Nu, ir mokyklos galų galėjus jūs irgi gavot kažkokią paramą šviesti, taip, susivokti. Tai va, tai žodžiu, dabar jeigu dar baigiant tą raudą apie kenčiančius ūkininkus, na tai pavyzdžiui, aš jums galiu pasakyti, kaip jūs įsivaizduojate, koks žmogus jūs to žmogaus pavardę tikrai žinot, gavo daugiausiai per praeitą laikotarpį lėšų iš Europos biudžeto? Tikrai žinot pavardę.
Tai ūkininkas. Apie seniausią Lietuvos ūkininką, tikriausiai, Samūną Karbauskį. Svarbiausias Lietuvos ūkininkas kartu su tėveliu gavo virš 3 milijonų eurų išmokos. Eiliniai mažučiai, nu, kadangi turi daug visokių įmonių, turtų, savų žemių, ten yra, nu, Karabasas, nu, jis visą to prisibruokęs, kaip iš multikų, žinai. Tai, iš kur aš žinau šitą skaičių, ir čia yra antra dalis, antras ramstis europinio. Mes turime sistemas, kurios po to tikrina, ar sąžiningai pinigai skirstomi. Šio konkrečio atveju, tie jo gauti pinigai yra gauti sąžiningai, kabutėse, bet čia jau yra politinis, nu, politinis supratimas, kas yra sąžinė. Taip? Jeigu tu padarai, kad nėra mokesčių adekvačių, o iki 2009 metų ūkininkai Lietuvoje apskritai nemokėjo jokių mokesčių. Dabar labai pikti, nes trupučiuką tenka mokėti vis dar. Taip? Jokių nemokėjo. Ir sodros nemokėjo, tai yra ūkininkų tėvus išlaikė jūsų mokytojai su savo mažom algom. Nes jiems buvo sunku, nu, suprantat, nu, nu, kaip jaustis karvė, jeigu ateina ūkininkas ir jis sumokės mokesčius, verkia ir karvė į nuotaiką krenta, nėra pieno. Aš nežinau, aš jokio, ta prasme, loginio paaiškinimo nežinau, nors aš kaip komišką tikrą istoriją pasakysiu, kažkada Lietuvos Seime buvo toks, jau dabar amžinatilsi, Seimo narys Karosas, jį rinkdavo Varėnoje, nu ten, kur miškai ir dzūkų mergos bus nuogos, jeigu nebus grybų, taip? Nu, lietuviai visi šitą žino. Jis buvo sugalvojęs, kad 10 tūkstančių litų, kas yra labai dideli pinigai, 2000 kokie 3-4 metai, nu prieš 20 metų, litų per metus pajamų, gautų už priekybą grybais, neturi būti apmokestinami. Mano mokytojos ir dėstytojos alga tuo metu, nu per metus, kaip ta dalis pajamų, kurią aš gaudavau kaip mokytoja, jinai nesiekė 8 tūkstančių eurų. Aš turėjau mokėti, nu, tiksliau, gaudavo apie 16 tūkstančių eurų, iš kurių 8 tūkstančius atiduodavo eurų biudžetui. Taip? Nu, girdit matematiką. Jis norėjo, šitas nepraėjo, jis ten kažkaip buvo rinkimai, žlugo, paskui. Žodžiu, jis iškėlė įstatymo pataisą, jinai yra ten, nu, kažkur tai ten, aišku, gelmėse mūsų įstatymdavystės, jinai po šiai dienai guli, jeigu kažkada buvo registruota, 10 tūkstančių už grybų. Matai, grybus labai sunku rinkti, reikia anksti keltis. O mokytojai, kaip žinia, man visada sako, ką jūs kaip mokytojai norit ūkininkui, kada keltis reikia. Sako, aš standartiškai keliuosi penktą, tokią, nu, turiu pripratimą. Tai sako, jūs kada keletis. O mes kartais ir trečią. Nu, sako, gerai. Nu, tai, nu, tu suprantat, tu šią diskusiją mokom, ta prasme, jinai, aš jums ją akcentuoju, kai jūs skaitysite tekstukus, jeigu kada skaitote, paprastai niekas tų ekonominių tekstukų neskaito, nes jos sugeba parašyti žmonės, kurie nesupranta, ką rašo ir jiems yra nuobodu, ką jie rašo. Aš tikiuosi, kad jums nenuobodu manęs klausyti, taip, nes, nu, aš tiesiog kalbu tai, kas, nu, kaip tai atrodo. Tai va, turim vieną šitą, nu, daugiametę perspektyvą, toks jau, vat, ir čia jau tas planas yra, kaip jau čia mes ką pakeisime, koks jau tas kitoks pasaulis bus. Todėl antras tas ramstis yra tai, ką mes sugalvom, kaip mes sutikrinsim. Aišku, gali būti elementaraus vogimo. Taip, sistemos. Neblogai šitoj srity sekasi kaimynams lenkams, truputuką įdomiai. Bet tikrai sėkmingai einasi gerbiamam Orbanui Vengrijoje. Nu, aš dar prie to grįšiu. Kokiu būdu eina? Kokiu būdu tai yra daroma? Europos Sąjunga tiesiog nori, kad tie pinigai, kuriuos Europos Sąjunga skyrė šaliai, jie būtų kiek įmanoma, nu, tvarkingiau suskirstyti visiems, kad visi gautų naudos. Taip? Aš, pavyzdžiui, nu, tikrai manau, kad jaunam ūkininkui, jeigu jis nori įsisteigti ūkį, ir tam tikrai reikia kažkaip padėti. Taip? Nors paprastai atsiranda va tokios taisyklės, kaip Lietuvoje su ūkininkais jaunais, kodėl jiems sunku įsikurti kartais. Gal jums tas žemės ūkis atrodo ir neįdomus, bet panašiai tos pačios problemos bus ir kitose srityse. Na, tu nori nusipirkti bandą. Kas brangu? Brangu labai pastatyti fermą. Europos Sąjunga nefinansuoja pagal planus visos fermos,
o finansuoja, tarkim, 60-70%, nu, ten kaip priklausomi. Bet tu turi turėti, o ferma brangi, o tau reikia dar 30-40%. Ir viskas. Tu jų neturi. Tas 30-40% gali būti ne viena dešimtis eurų. Ir tu pakliuvi tokią situaciją. Ir tada tokie Karbauskiai, kurie turi tas pradinės, jie gauna dar, suprantat? Tai čia jau yra, nu, kiekvieno žmogaus, nu, bet ir jūsų, nežinau, kokie jums ten tų metų, jeigu nebalsuojate, tai tikrai tuoj balsuosit, o gal jau ir balsuojat, tai jūs iš tiesų žiūrėkite vat į tokius dalykus, nes tarsi Europos Sąjunga duoda pinigus, bet galų gale susirenka gudručiai. Kai kuriuose šalyse gudručiai dar yra susiję ir su, nu, valdžia. Vat kaip pas Orbaną. Orbanas ten jau N metų sėdi, nu, toks europinis Putinas, taip? Sėdi, bet visko, man atrodo, ir panašus mentalitetų. Paprastai tokie taip ir baigė. Aš nežinau, ar esat kada nors skaitę Markeso knygą Patriarcho ruduo, nu, puikiai aukščiausio lygio literatūra, nedidelė knygutė, jeigu domitės, tuo to perskaitykite. Nu, kaip sėdi užsidaręs, visas jau daug metų valdo, jau viskas, ir visus ryšius su pasauliu praradęs. Tai va, tai iš tikrųjų, kas yra? Vengrija puikiai žino, yra daugybė tyrimų, tos tyrimus atlikinėja ta pati Europos Sąjunga tikrindama, kad tie pinigai galiausiai nueina jo draugams. Yra sukuriama tokia sistema išmokų mokėjimo, paramos, teikimo. Ką reikia padaryti? Reikia sunaikinti laisvą žodį. Tai yra spauda. Taip, kad nebūtų kritikos, kad žmonės negirdėtų. Tada pradedi aiškinti žmonėm tai, ko kai kurie jų nori girdėti. Na, jūs turbūt ir Lietuvoje mes turim tokių panašių, kuriems, pavyzdžiui, nu, nepatinka, kai rašo apie, tarkim, homoseksualių asmenų santokas ar partnerystę. Taip? Tada galima prisidengus šitą vėliavą šaukti, va, ateina baisus europiečiai ir atveš mums čia neaiškių šeimų ir mes čia visi sužlugs mūsų gražios šeimos, tiek jau niekas nebežino, kelinta ta šeima, bet, nu, nesvarbu, bet žodžiu, žlugs tos gražios šeimos. Nu, jūs juokėtės, bet jūs puikiai žinot, gerbiamas Karbauskis irgi ne pirmoji santokoje gyvena, jau nekalbant apie draugės ten, kurios ten. Valstybės pinigus buvo pakviestos. Bet ta prasme, į Seimą, nu, aš mačiau tą moterį šartį, labai keistas egzempliorius. Tai, žodžiu, nu, tipo gražuolė. Nu, kai kurie vyrai neturi skonio. Tai ir vat, nu, moteris irgi, čia ne apie litizdą. Tai iš tikrųjų, kur yra problema? Aš aišku, va čia taip ir ironizuodama, jums tiesiog kalu į galvą vieną paprastą žinę. Tas antras stulpas lygiai toks pats svarbus. Tu gali turėti kokius nori gražius planus ir perspektyvas, bet jeigu šitai pasisavins mažutė dalytė, nu, arba santykina dalis, tu kas prie valdžios, taip įsijungia korupciniai mechanizmai, taip toliau, pavyzdžiui, ką sumastė kaimynai Lenkai. Jie sugalvojo, kad visi teisininkai, kurie yra vyresnio amžiaus ir mokslus baigė, nu, anais laikais, jie turi palikti, nu, jis tiesiog išmetė iš darbo, be jų išmėko nieko, nes jie neteisė, ir tada pririnko naujų, kai padeda, kas pririnkta, susiję su partija šita, taip? Nu, dėl to Europos Sąjunga kategoriškai atsistojo, palaukite, nu, čia ne. Nu, atsakomybė visada yra normalioj demokratijoje kokia? Individuali. Jeigu jūsų klasėje kas nors vagė, tai nereiškia, kad jūsų klasėje visi jūs esate kalti. Taip ir teisme visiems paskirstis bauda. Ne, ta prasme, tai žodžiu, irgi truputį utriruoju, bet esmė yra tokia. Vėlgi tada, kai jau nebėra teismo, niekas negali pasakyti, ar teisingai gauti pinigai, tada įsijungia dar spauda, kurios nėra, nes jai neleidžia rašyti. Lietuvoje beje tokia problema rajonuose labai akivaizdi. Nes jeigu esate, jūs esate iš Klaipėdos, taip? Taip. Nu, jau čia yra miestas, jūs jau turite spaudos kažkokios, tai atvira Klaipėda galų gale egzistuoja. Nu, žodžiu, ta prasme, tu visi, ir jūsų miestas yra pakankamai didelis, kad būtų įvairus žvilgsniai, ir pakankamai mažas, kad jūs daugmaž įsivaizduotumėt, kuris leidinys, nu, su tėvais bendraujate, kad, kuris leidinys yra arčiau sveiko proto. Ir, bet dabar įsivaizduokit, jūs nuvažiuojat, vat, aš gyvenu didžiąją dalį laiko
Lietuvoje ir baigus kadenciją ten ir išvažiuoti gyventi į Švenčionių rajoną. Ten yra vienas laikraštis, jis priklauso miesto merui ir ten visada rašo, koks geras miesto meras. Ir kokie blogi visi kiaurė nesupranta, kad miesto meras geras. Nu jo, kaip sako. Tai čia yra smegenų plovimas. Tai, o čia tas smegenų plovimas vyksta valstybės lygmenį. Dėl to tas stulpas yra labai svarbus. Į jį nepakankamai ilgai buvo kreipiamas dėmesys, bet dabar atsistota labai griežtai mūsų parlamentas. Čia yra tas teisės viršenybės principas, apie kurį turbūt jūs girdite karts nuo karto. Ir dabar mes labai griežtai žiūrime, kad kai pinigai skirstomi, kokiam lygiai bebūtų, kad būtų išlaikomas teisės viršenybės principas. Kad šalis turėtų nepriklausomus teismus, kad šalis turėtų sistemas audito, kurios tikrina, kad būtų visokios kovos su korupcija priemonės, kad būtų teismai, spauda, kuri gali laisvai aprašyti ir teismai, kurie gali laisvai nuteisti be skambučių. Tai yra, aš suprantu, kaip lietuviams dabar nepatiko tas momentas dėl to kyšio su Masiuliu. Turbūt žino, taip ta istorija. Taip žmonėms labai nepatiko. Žmogiškai aš esu visiškai rami, kad tai buvo kyšis. Bet teismas niekada nevertina to, ko tu tiki. Laisvas teismas vertina įrodymus. Ir laisvas teismas pasakė, jūsų įrodymai iš abiejų pusių vienodi. Nėra nieko, kas gali paneigti, kad tai nekišis. Jie sako, čia nekišis, o kiti sako, čia kišis. Taip? Bet jūs esate tie, kurie galiausiai per rinkimus nutarysite, ar čia kišis. Taip? Tiesiog nebalsuosit už... Bet techniškai teismas pasielgė Lietuvoje labai kokybiškai, kaip laisvo šalies teismas. Jis neklausė, ko dauguma žmonių nori. Taip? Dauguma žmonių, aišku, norėjo, kad gautų Masiulis ten metų ir ilgai ten gyventų, bet tu turi įrodyti. Tai va čia tas teismo tas nepriklausomumas labai svarbus. Ir čia yra tas antras biudžeto ramstis. Dabar mes kategoriškai pareikalavome, kad Vengrija, mes turiu galvo Europos parlamentas, čia buvo speciali priimta rezoliucija, mes tokius dokumentus rezoliucijas darome, rezoliucija apie Europos komisijai, kad tuoj pat susitvarkykite ir nustokite mokėti europinius pinigus Vengrijai, bet kokias išmokas, sustabdykite iki to laiko, kol bus visiškai aišku, kad toje šalyje yra nepriklausomi teismai, laisva spauda ir visos kitos tos dalykai, kurie garantuoja, kad pinigai bus skirstomi teisingai. Nu, Orbanas žinoma reikia, kad tai yra daroma tam, kad prakišti Sorošą, gėjus, lesbijetės, ateina blogiečiai. Na, jeigu taip nepatinka Europos Sąjunga, ką galima padaryti? Ta pati ką Britai, susirink daiktus ir bet išeit nepatinka, nes tada išmokų nebus. Čia va, sunku taip kartais būna kai kuriem žmonėm. Nu tai va, ir galų galia trečias stulpas. Trečias stulpas jau yra, tai yra, kada jau tu turi tuos jau pagrindinius, tu turi tą mažesnį stulpą, tas mažesnis stulpas yra metiniai biudžetai. Šiuo metu parlamentas jau svarsto 23 metų biudžetą. Mes praeitą sesiją, man atrodo, tai buvo balandžio penktą dieną, balandžio pradžioj, kažkokias pirmas dienas, mes jau patvirtinome taip vadinamas biudžeto gairės. Biudžeto gairės, tai yra, mes davėme, iš pradžių biudžeto gairės valstybės narės papasakoja vadinamojai vadovų taryboj. Nu, jūs turbūt įsivaizduojate tokį dalyką, kad Europos ta sąjunga, jinai valdoma turbūt irgi panašiai kaip, kad ir, tarkim, ta pati Lietuva. Kaip valstybės. Mes esame rinkti atstovai ir mes tiesiog ateinam su savo diskusijoms. Ir mums svarbiausias dalykas yra politika. Tai yra, kiekvienam politikui yra iš tikrųjų svarbiausia, kad būtų teisingai visiems paskirsta, kad jo remiami žmonės gautų savo dalį ir taip toliau. Mes pasidalinami įvairias skirtingas politinės grupės, mes skirtingai įsivaizduojame pasaulį, pavyzdžiui, man dažnai, kai aš būdavau Lietuvos, sakydavau, kad aš kairioji. Aš niekada nebuvau kairioji, aš niekada netikėjau, kad visi žmonės lygūs. Vaikas, kuris nesimoko ir šiaip žioplas klasėje, man tikrai nėra toks įdomus kaip tas,
kuris daug dirba ir mokosi, todėl kad aš žinau, jeigu savo gyvenimą paskirsiu kvailiams, nu, pagalbėms apkaipšinėti ir aiškins, va, jai, tai tie, kurie ką nors nori išmokti, nieko neišmoks, nu, nes tiesiog laiko neliks, nu, jūs turit patirties, tikrai tokios turite. Nu, yra tokių gerų mokytojų, ai, visiems gerai, vienodai, ne. Kiti labai stengiasi išmokyti tą, kuris net nenori mokytis, tai, žodžiu, ne, aš esu dešinioji, visiškai aiškiai. Žmonės nėra lygus, netgi pagal savo gebėjimus, o dažniausiai dar pagal pastangas. Taip, tai aš labiau linkus į tą, nu, dalį, kur jau stengiasi. Bet be abejo, ir egzistuoja ir kitokie politikai, kairesni, paprastai socialdemokratų partijose yra, na, kurie įsitikino, kad, nu, visi žmonės lygus ir visiems viską reikia lygiai dalyti. Galima koncepcija, nieko prieš neturiu, aš tiesiog su jie nesutinku ir diskutuoju, taip? Toliau gali būti liberalai, kurie labiausiai įsitikinę, kad visas pasaulyje gėris ateina iš verslo, nes verslas viską sukuria. Tiesa, kas sukuria kompiuteris, kuris stovi ant verslininko stalo, jie pamiršta pasakyti. Kas sukuria internetą, kompiuteris ir visa kita? Viešasis sektorius, mokslininkai, sėdintis galvale, kiekvieną verslą sukuria mokytojai, todėl kad mokytojai išmoko būsimus verslininkus kažko daryti. Tai yra, ta dalis yra labai svarbi, va čia yra, nu, toks labai. Bet logiška, kad verslininkai rūpina, kad liberalai rūpinasi verslo, nes verslas galiausiai po to daugina jau tą gerį, jeigu jis protingas tas verslas. Na ir mes, pavyzdžiui, turim ir labai kairiųjų. Tokia mažutė, prisimenu, moteriškė prieš tai atidarymą jau buvo pirma mūsų sesija, atsistojus mažus tokius kumštelius, tokia nedidukė, gruteno ir šaukė, kad komunizmas yra visos žmonijos ateitis. Nu, jų yra 41, ir, nu, jie tokie labai, tokią miną padarėte. Nu, jiems gražu. Paprastai tai yra ispanai, ten, nu, iš pietų jie. Nu, jie ten, jie yra komunistų partijų nariai. Yra ir kita pusė grupė. Yra grupė, kur yra tokie lenkiško tipo konservatoriai. Aš sėdžiu liaudės grupėje, tai yra centro dešinė, taip? Kur kartu, nu, Lietuvos ten yra konservatoriai, plus aš. Nu, kaip nepartyti. Ne partijos norėtų, bet savo. Tai tie yra dešinesni, ten priklauso mūsų Tamaševskis. Jie, su jais, vat, mes paprastai, nu, kai kokią nors didesnį dokumentą reikia primti, tai paprastai, jeigu susitarė liaudės partija su socdemais plus dar liberalai, jau užtenka balsų, kad bus priimta. Bet dažnai ir visa arba dalis to vadinamų tų konservatorių. Tie konservatoriai paprastai griežtai balsuoja prieš tokius dalykus kaip, nu, partnerystė, nu, homoseksualų santykiai, jie tokie vertybės jų tokios gerokai dešinesnės, bet šiaip jie dar sveiko proto. Toliau jau yra ne visai sveiko proto grupė, vadinasi, identiteto grupė, tiems viskas blogai, jie yra, nu, kas Lietuvoje atitiktų puidokas. Nu, suprantat, nu, toks Širinskė ne ten labai gerai žiūrėtųsi. Nu, va, toks, va, žanas. Karbauskis irgi, tai iš tos pačios. Tie valstiečiai tokie visokie, bet, va, Karbauskio tema. Viską duokit, mes nieko ir visi nelygus, bet nelygus jau ta prasme, kad man nepatinka, reiškia netoks kaip pat. Nu, va, nu, ir dar ten turim nepriklausomų žmonių. Nu, tu prasme, kažkokų tai, kurie tiesiog nenori nieko būti. Tai, bet, irgi loginis dalykas. Tai iš tikrųjų, ir visą laiką tarp jų vyksta politiniai ginčiai. Tai vat grįžtant prie mūsų biudžeto, tai kas vyksta pirmame etape, tai yra susėda politikai iš visų grupių, diskutuoja, kokios temos svarbiausias, ir tada duoda tarsi nurodymą tam Europos komisijai, kas būtų vyriausybės atitikmuo. Tai? Kokios yra gairės šito sezono? Nu, sezono mados dėja liūdnos ir vienodos, taip? Nu, netgi pagal mano rūbų spalvą galima matyti, taip? Jeigu pernai metais svarstant biudžetą, svarbiausias dalykas buvo pagalba valstybėms išeiti iš COVID-o pandemijos, nu, kaip čia suprasti bus, tai šį kartą mes dėja turim liūdnesnę užduotį. Ir ta liūdnesnė užduotis yra, ką daryti su tuo ir kaip traktuoti pinigus,
dėl to, kad dėl pasikeitusios geopolitinės situacijos. Nu, jeigu tiesiai dėl karo, bet ten yra ir platesnis kontekstas. Nu, karas Ukrainoje yra tas brandolys, kuris gimdo labai daug visokių kitokių problemų. Kur čia yra bėda? Mes iš tikrųjų, mes priimėme, mes galim nurodyti Europos komisijai, nu, tose guidelines, nu, ta prasme, tose gairėse, turbūt lietuviškai, kaip čia versti reikėtų, kad turi būti atsižvelgta, turi būti ieškoma naujų kelių. Labai svarbus dalykas, ką daryti su tos pačios Vokietijos ir kitų valstybių ekonomikos, kai jos atsisako ir mažina to viso iškastinio kūro eksportą iš Rusijos. Čia yra iš tikrųjų, čia kartais aš Lietuvoje paskaitau ir kai kurie politikai ir labai taip, tuoj pat Vokietija turi viską uždaryti, šiandien nieko čia negalima vežti. Visada būkite tokie biški atsargus. Net kai kurie mano kolegos, kuriuos labai gerbiu, labai kartais viską paprastai paaiškina. Jūs suprantate, kad tam, kad mes galėtumėm padėti Ukrainai, mes turime turėti keletą dalykų. Politinį palaikymą Europos Sąjungoje, taip? Ne tik Lietuvoje. Reikia politinio palaikymo ir Graikijoje, bei Portugalijoje, ir Ispanijoje, ir Vokietijoje. Toliau. Situacija pasaulio ekonomikoje yra prasta ir ne dėl karo. Ukrainoje pradėjo kilti energetiniai ištekliai, jie gerokai anksčiau pradėjo, bet dabar tai paaštrina. Vadinasi, politikai pakliūva į kažkokius tokius labai gniauštus, ta prasme, kad tu turi kažkaip vis dėlto, politikui svarbu būti perrinktam. Aš esu tas retas politiko tipas, kuris laiką, kai manęs klausdavo, kodėl už jūs balsuot, nebalsuokit, sako, jeigu nenorit, koks čia, kur problemos, raskit, už ką norit balsuot. Daugiau aš vis niekada neįsiu politikai. Aš visada kalbėjau, tai ką dabar kalbu, taip kaip matau, taip ir sakiau. Nu, kažkodėl tai jie tai vadina, kad aš nenormali. Mano galva, kaip tik normalu šnekėti žmogui, ką tu darai ir ką darysi. Nu, tai paprastai su jūsų amžiaus grupė labai lengvai susitariu tokius ir turiu rinkėjus. O kaip vyresni, tai jie sako, jinai nekultūringa. Nu, tai aš kaip politikė nežadėjau vesti gražaus elgesio kurso. Žinai, jame, kaip nusišypsoti, etiketas prie stalo, ten kiek peilių. Nu, šiais laikais iš vis net diplomatai nelabai to etiketo laikosi. Pavalgo, nežinau, ar karališko šeimos vis dar laikosi, bet diplomatijoje valgymas pirščiukais jau senai yra norma. Taip. Tas visas protokolai ten... Tai jau Lietuvos Seime to protokolo labai yra ten moteris su tokiais kostiumėliais, nesuprasi, kiek prieš 20 metų madoj būsiais. Čia tokių retai pasitaiko. Esminis rūbas yra džinsai ir visiems šito vyram, šito moteriu. Nu, mes nesame biurokratai. Nu, tarsime, politikai yra politikai. Kam politikui? Nu, galima užsidėti kostiumėlį, jeigu labai norisi, bet džinsai patogiau. Tai vat iš tikrųjų. Ir čia yra svarbus dalykas, tu tiesiog turi tiesiai kalbėti. Bet labai tiesiai kalbėdamas, tu iš tikrųjų pakliuvi į įvairias įtampas. Ir jeigu tu esi politinėje partijoje, tu negali tai būti visiškai betodairiškai nesilaikyti žaidimo taisyklių. Aš irgi kartais darau kompromisus, kadangi mane priėmė Liaudės partijos į savo tą grupę. Reiškia, kai kuriais atvejais, aš kai jau man labai svarbu, balsuoju taip, kaip aš noriu. Taip yra buvę 3 ar 4 kartus. Kada kartais būna balsavimai mum leidžia. Mes gaunam tokius lapus, kur nurodyta, kaip balsuoti. Aišku, tai nurodymas, kaip balsuoti, būna po ilgų debatų grupės viduje. Nu, kaip mes čia žaisim to vietoj. Tai esu nesilaikiusi nurodymų, net griežto nurodymo, sako kokius 3 kartus. Kada būna kartais privautas, tau tiesiog leidžia pasirinkti. Tai aš paprastai pasirenku tai, kas vadintųsi kairesnis. Nu, pavyzdžiui, aš palaikau seksualinį jaunimo švietimą, nes geriau tegul jos šviečia kas nors, kas biški su rimtesnėm smegenim negu jūsų. Aš atsiprašau, žinoma, tiesiog jūsų toks amžiaus tarpsnis. Nu, viskas biški susivėlė. Labai gražu, bet praeina po to. Paskiau, aš balsuosiu visada ten, kur bus visokia parama LGBT bendruomenė ir taip toliau. Tai tiesiog toje vietoje aš manau, kad neturiu teisės nurodinėti kitiems kaip gyventi.
Aš esu praktikuojanti katalikė, bet aš neprisimenu, kad kur nors šventam rašte būtų pasakyta, eik maldėkė ir žiūrėk, kaip kitą seksų užsiminėja. Nu, niekaip, ta prasme, nu, tai vat, kai man parodys, jie labai širsta, kai aš tai sakau, tai tiesiog aš žinau, kad aš ko aš pati turiu nedaryti. Duok Dievę su savim susitvarkyti kiekvienam iš mūsų. Ir jau bus baisiai daug. Tai va, iš to tik iš mūsų tiesą pasakius ir prašo. Tie, kas iš tikrųjų, nu, realiai praktikuoja, jie visi šitą puikiai žino. Tai va, tai iš tikrųjų mes kažkaip, va, nu, turim surasti va tos politinius, nu, nu, tada. Ir tada jau vis dėlto mes einam kažkur tolyn. Tai vis dėlto reikia pripažinti, kad mūsų, va, ir biudžeto, tos projekcijos, nu, ką mes sakom 23 metams biudžete numatyti Europos komisija arba mūsų vyriausybė, Europos Sąjungos vyriausybė ir kiti dokumentai, kur mes, pavyzdžiui, labai aiškiai paremėm ukrainiečius, labai aiškiai pareikalavom, kad jie gautų daugiau paramos, kad jie turėtų galimybės gyventi, kad ukrainiečių studentai galėtų likti studijuoti, net jeigu jie ten buvo kokias bendradarbiavimo programas, tarkim, semestrė, kad juos palikti toliau mokytis, na, jeigu ten viskas sumokų tarko. Tai yra daug visokų tokių niansų, visa tai yra pinigai. Taip, tai mes davėm tokią žalią šviesą, kad, nu, darykite tai. Tiesa, davėm su labai labai didelė persvara. Tai reiškia, tų kraštinių, nu, kuriems jau viskas blogai, buvo, bet tikrai nedaug. Na ir baigiant yra trečias tas stulpas, vat, jau galų gale, vat, mes tas gairės padarom, tas trečias stulpas yra metiniai. Kas toliau atsitinka? Dabar Liepos mėnesį Europos komisija jau turi atnešti į parlamentą, kaip jinai sudėliojo pinigus kitiems metams. Tada bus visokios ginčiai tarp visų trijų institucijų, tarp valstybių ir taip toliau. Galų gale tie ginčiai kažkada metų pabaigoje, paprastai, kaip ir Lietuvos biudžetas priimamas gruodžio gale, labai yra toks nuostabus dalykas paskutinė sesija ir visi labai nori atostogas. Ir tada jau, nu, žmogiškai vyriausybės, jeigu mato, kad yra nesutarimų, tempia iki galo ir sako, nu tai gerai, tai tęsim sesiją. Ir tada visi pradeda galvoti, ai, gal aš vis dėlto noriu važiuoti ir pabalsuoju. Na, iš kurgu tai nėra labai kažkoks principinis dalykas. Tai va, tikėtina, jį bus metų galia priimti kitiems metams. Kur yra problema šių metų didžioji? Apie kokią sumą eina, galiu jums pasakyti, apie panašiai 170 milijardų eurų per metus. Ne tokia maža, bet ir ne tokia didelė. Taip, nu, jūs įsivaizduojate, kad mūsų pajamos yra 1% nuo grynojo produkto. Grinasis, tai, nu, reiškia, atimam, ką išvežam patys, įdedam, ką mum atvė. Nu, žodžiu, apsėsim čia dabar be tos ekonomikos, bet, žodžiu, 1% nuo valstybės. Lietuvos atveju tai reiškia, čia jums apie tą naudą. Mes nunešę 1 eurą, gauname 4 atgal. Aš visada, kai tik pradeda kas nors šukauti, kaip Europa čia iš mūsų viską atima, čia labai šitie mėgsta. Tai aš visą laiką ištraukdavau 80, būdavo pasiruošęs kišenę 80 eurų ir sakydavau, žiūrėkit, aš jums duodu 20, duokit man 80. Labai praeidavo noras. Nu, tokia proporcija būtų, taip, tu turi 20, kai kas nors rieks, padarykite taip, duokite 20 eurų, duok 80 atgal. Nes taip, aš duodu tau 20, kad gaučiau 80 atgal. Koks balansas? Plius 60. Aš tai visai nieko sutinku. Toks neblogas balansas. Nuo ko jis priklauso? Jis, aišku, priklauso nuo valstybės išsivystymo lygio. Kuo mes būsime turtingesni, to tas balansas bus kito. Ir va čia dar paskutinis dalykas, kuris irgi svarbus, tikrai jau paskutinis dalykas, kuris šiaip žmogui svarbu žinoti, kad jeigu kažkas gauna, taip kaip Lietuva, tai kažkas daugiau moka. Taip, tu turi bendrą sumą ir jeigu kažkas iš katilo daugiau iškrapštė, negu jį įdėjo, tai vadinasi, į katilą kažkas įdėjo daugiau, negu iš jo gavo. Europos Sąjungos atveju tai be abejo yra Vokietija, Prancūzija ir visos tos valstybės, kurios yra Olandija, nu, vat tas skandinaviškai centristinis blokas. Kai kurie iš jų vadinasi, nu, taupieji, jie pradeda reikalauti, klausykit, ką jūs ten darot su tais pinigais. Jeigu jūs taip daug gaunat, pradėkit aiškintis. Jie vat kovoja už tai, kad būtų nedalinama po 3 milijonus
Karbauskiams, kad po to kitam, ten kokiam Jonaičiui, jaunam nelieka nieko. Nu ir taip toliau. Tai kartais yra labai gražiai. Labai gražiai atsistoja pozas. Tai va čia toks dalykas. O pavyzdžiui, dėl tos, pavyzdžiui, irgi, nu, kad ir to vat, momento su ta pačia Vokietija, mūsų pasipiktinimu, kad vat, nepakankamai atseitinai greitai reaguoja. Tai nesupraskime, kad Vokietija yra viena iš mūsų visų maitintojų. Taip? Jeigu mes taip paimsim, čia ir nukirpsim jai visus kainai, kai kainai mums duos. Suprantat, jinai tiesiog neturės ką duoti. Nekalbant apie tai, kad jos rinkėjai atsistosi baisę pozą. Vadinasi, reikia, tikrai politikų darbas yra sudėtingas ta prasme, kad jie turi suvaldyti daug interesų. Tu turi parodyti vis dėlto vokiečiams, kad tas momentas, kad jums teks kentėti dabar, yra mažiau negu kad jūs šaudys ir jums sėdės teks rusy. Tai, nu, alternatyvas. Čia alternatyvos yra labai bloga, nu ir visiškai bloga. Čia nėra, žinai, taip, bet, nu visiškai. Ta situacija yra, nu visiškai bloga. Pandemija, tai dar gali susikurti savo namuose pasilinksminimo, ką nors veikti, galų gali ir pandemija mūsų išmokė labai daug gyvenimo padaryti online. Aš, pavyzdžiui, nu, jau niekada nebūčiau turėjus malonumą turėti trenerę jogos Lietuvoje ir su jie du kart per savaitę susitikinėti Briuselyje. Tai jis mena puikiai, jį puikiai mane mato, aš viską puikiai padarau, jis viską sukalba. Tai dar prieš kelis metus būtų atrodė, nu, visiškai neįmanomas dalykas ir aš neturėčiau. Tai aš sakau, tokių gerų vietų buvo daug. Gal jūsų amžiaus grupėje be abejo norisi daugiau tokio tiesioginio kontakto. Nu, aš įsivaizduoju, aš turiu anūką 12 metų ir pati buvau kažkada, kad ir senai jauna ir žinau, ką reiškia jaunystėje turėti daug visokių kontaktų ir ten tiesiogiai ir šiaip su žmonėm maloniau šnekėti, ne kaip aš su jumis kalbu. Bet va matot, mes galime ir šito pasimokyti iš toli ir daug padaryti dalykų. O kada kalba jau eina apie karą, va tame, ten jau yra visiškai, ten jau neįmanoma rasti jokios geros išeiti. Nėra gerai išeitis nustoti pirkti iš bandyto, bet, nu, bet jinai yra neišvengiama, bet kartu jinai sukelia papildomas įtampą. Tai va, iš tikrųjų yra tas darbas dabar taip viską sudėliot, kad ir ekonomikos veiktų ir kad kainoms kylant žmonės vis dėlto galėtų išgyventi ir kad skurdo lygis, jeigu jis padidės. Būkim, nu, kalbėkim tiesą, taip jis padidės. Bet kad jis padidėtų sveiko proto rėmose, kad mūsų neįgaliukas su 270 vis dėlto liktų pavalgęs kažkaip tai. Na ir taip toliau. Tai va, aš turbūt jums ir papasakau, jeigu turit klausimų ir pasakykit man dabar, ko norite. Aš manau, kad jūs labai gerai viską papasakojat, iš tikrųjų labai smagu buvo išgirsti apie tuos pagrindinius ramščius ir apie tas, sakykime, vertybės ir, tarkim, va, kaip jūs paminėjot, skandinavų tas blokas, ką jisai vertina ir kad jisai kaip ir prižiūri tą, sakykime, antrą ramstį, kad tos lėšos būtų... Stelio kovoja labiau. Tai va, tai... Labai jums ačiū už pokalbį ir tikrai manau, kad... Aišku, ir buvo, tikrai buvo labai aišku viskas ir suprantama. Charizmatiška. Kaip? Charizmatiška. Taip. Charizmatiška. Taip, aišku. Nu, žinot, aš 40 su viršų metų mokiau visokius. Tai kartais, žinokit, visai linksmą pamokyti po to, kai jau 5 metus nemokai. Taip. Bet aišku, visada yra geriau su žmonėmis kalbėti tiesiogiai. Mm-hmm. Tai tikiuosi, kad ką nors sužinojote. Nuo širdžiai pasakysiu. Nėra tas darbas toks paprastas ir lengvas, kaip nori tai kas nupiešti. Tikrai. Tai ačiū tada labai. Neleiskite budulėms ir šeimų maršams sugriauti jūsų gyvenimo. Kad nepadarytų iš Lietuvoje Putino, Orbano ir visokio kitokio nesąmonių. Čia mano toks. Gerai.